Tai likti kažkiek tai ir būtų viskas, daug maž apsidėliojame visus klausimus, dabar galbūt iš visai iš kitos operos. Šiandien Lietuvos olimpietė, olimpinė čempionė Rūta Meilutytė paskelbė apie pasitraukimą iš didžiojo sporto. Jūs per savo karjerą matėte ne vieną ir ne du kartus to pasitraukimus, atėjimus ir taip toliau. Kokia jūsų pozicija kaip prezidento visoje šitoje istorijoje su Rūta Meilutyte? Istorija būtent dėl Rūtos, tai aš manau, kad tai yra tik tais jos sprendimas. Ir niekas negali, aš manau, net neturi teisės nei teisti, nei kažką sakyti, ar toks ar kitoks sprendimas. Tai aš džiaugiuosi, kad ji turi sprendimą. Aš manau, svarbiausia, kada žmogus žino, ką daro. Ir jeigu jie nusprendė šiai dienai pasakyti, kad okay, aš baigiu savo karjerą, tai aš manau, tai yra jos teisingiausias žingsnis, ką jinai daro, nes jinai pati to nori. Lygiai taip pat, kaip jūs manęs paklausėt, ar aš sugrįšiu? Ne, aš nesugrįšiu, nes mano prioritetas šiai dienai yra mano šeima, mano žmona, mano būsimas vaikas. Aš lygiai taip pat manau, kad ir Rūta turi savo prioritetus ir jinai nusprendė, okay, aš baigiu karjerą. Galbūt jin turi mintise, gal po metų, po dviejų grįšiu, didelį daug klausimų kyla, ar jinai sugebės būti vėl to lygio žvaigždė, jeigu jinai sugrįžtų ar ne, bet tai čia yra jos sprendimas. Ir aš tikrai, ką jinai padarė Lietuvai, tai yra wow. Aš ačiū Rūtai iš tikrųjų už visus tos medalius ir už tą olimpinį auksą, tai čia kažkas tai tokio. Aš tikrai visa širdimi už ją ir aš noriu, kad jinai būtų kuo stipresnė ir aš matau, kad jinai yra stipri, nes jinai priimė sprendimą, pasakė ir padarė. Šaunuolė.